mūsų vasara ir nieks jos neatims. Labas rytas. Galime eiti baseiną maudytis, galima į čia ant kėdžių. Galim kiek nori, kur nors ten minkštesnių gal einam kėdžių. Nu, žodžiu, atvarėm prie jūros. Turėsim maudytis. Pagulėti. Tai čia tėtė tegul aš ant šitą. Žodžiu, varėm į beach klubų. Ir jo, pračylisim šiandien didžiąjų dalį dienos. Aš čia. Arba ne, tėt, gal tu čia nori čia pusę kept, ten mažiau kept. Jo. Nes man biškė, aš dar dėl pečių bijau, ką man nenukept. Tai, jo. Žodžiu, chill kamera šiandien dien, einam mėgautis. Biškį pafilmuosim gal kokių juokingų video, ką nors atvažiavau. O aš nuvažiuosiu prie jūros, bangos sveikins vėl mane. O aš nuvažiuosiu prie jūros, o gal ne. O aš nuvažiuosiu prie jūros, bangos sveikins vėl mane. O aš nuvažiuosiu prie jūros, o gal ne. Žodžiu, grįžom į viešbutį, tėvai išėjo rūbų priduot skalbti. Aš pasiliku, nes aš susitvarkyti norėjau, nes atrodžiau baisė. Plaukai buvo vienas rožinis, kits balts, kits žalis, geltons, nu žodžiu, visai vorykštė. Jo, fainai pasibuvom beach cluban. Aišku, beach clubą negalim savo maistą turėti tam, kur mes buvom. Bet mes nebūtumėm lietuviai, mes atsivežėm savo bulkučių, Coca-Colos pigiau, nu žinot. Tai žiūrėjo, tie 3 padavėjai mum kažkur ten šnekas, roda pirštami, mum taip pat čia valgo, tai galvam, aišku, sakėm, guakamolės, bet atnešė irgi be prieskonių, be nieko, nu tokių baisių, ta prasme. Tai, nu, kažkiek suvalgėm, bet jo. Na, ir po tą grįžom namo, dabar čilin, aš laukiu, kol tėvo grįž, ir, jo, ir varysim pavalgyti, tiesiog prasivaikščioti, į vieną barą, į kitų, gal dar kažkur. Dabar pas mum yra beveik 6, tai va kaip tai gerai žmonės lenda jau vis laukan. Ir, o rytojos plans buvo biški toks, bet dabar pasikeitė, tai rytoj neskubėdamus įsičekisim iš čia, nuvarysim pasimti rūbų, nes tik ant 12 išskalbs, tada važiuosim į Valodiladų, link Valodiladą, tai gal pro Senocį prasuksim, gal į pačią Čečenicą užvažiuosim. Rytojos diena yra visiškai neaiški, tiesiog reikia prisėsti, pakalbėti, sudėlioti. Ir, bet nu žodžiu. Jo, tai va, dabar einam mes valgyti ir jo, ir susitinkam prie maisto. Atėjom į itališkų, normalų restoranų. Tėtė va, renkas maistų, mamytė. Didelį meniu per visį stalą. Einam kokį pizzų pasimsim, dar ko nors atsigerti, pačilisim, lengvai, easy peasy ir jo. Einam žiūrėti, ko gerą išsirinksim. Žodžiu, atnešė maisto, man labai tamsus aš, bet maistas matysis. Tai yra mano pizza su prosciutto ir kol. Mamos juodus makaronas su scampi, nu žodžiu, labai skaniai atrodo. Salotos visiems pasidalinti ir tėtė salmon, jo, lašiš. Žodžiu, apšviesk mane miškį, pašviesk, man nesimato manęs. Tuoj palaukit apšvietimus, sutvarkamės. Nėra mano apšvietimo. Taip, savo nesimato. O, o gerai. Žodžiu, einam valgyti, jums skanos, mums skanos, jūs jau turėjot žinot, kad jūs turėt valgyti dabar. Žodžiu, mums skanos, jums skanos, einam pavalgyti ir einam pasivaikščioti ir namučio ir į rytojos dieną. Bet dar susizvanysim. Šio, baigiam valgyti, atsigėrėm šampūną, aš sakiau paskutinį kokteilį. Tai ten su tipa pina colada, kažkas tokia panašos, bet ne pina colada. Tai skonis grina, aš vaikystėje darydavo įsitė plupskį vonioj būnti su šampūn ir tad pat burbulus toks.
Tai grina toks šampūns, ta prasme, vaikiškas. Tai va, karietos, centras ir mes judam namo ir einam gult. Tai mes dabar sakam, kaip Samušk saka, tokiais ein mėgot, susitiksim už 3 sekundžių. Jo. 1, 2, 3, susitiksim už 3 sekundžių. Ate. Šeima crazy ir drąsi, visi kartu ir nieko mums netrūksta. Uždega saulė mūsų veido šypsenas. Tai mūsų vasara ir nieks jos neatims. Labs ryts, važiuojam, ką tik išsičekinam iš viešbučio, susiėmėm skalbins iš, nežinau, kažkur ten skalbiniai. Skalbyklos kažkur. Jo, žodžiu, pasiėmėm skalbins, dabar važiuojam 15 minučių iki Grand Plaza Meridos. Tiesiog praeisim kažkokių lauktuvų rasim, šitų šiaip rūbų mum patiem, čia džemperė tokia rudeninė. Ir jo, tad važiuosim link Valodilatą. Čia kelios ir senotės ten neblogos pakeliui, tai ten sustosim. Ir jo, žiūrėsim, gal dar ir į Čečenicų šiandien pavyks užvažiuoti. Nes ten tiesiog nusifotkit reikia ir tiek, nes jau mes buvom jo, plius užsidėti, nes mes jau įspūdingesnės vietos buvom šiaip. Tiek tas džiunglės, tiek tarpus. Ir jo, tai va, tiek žinių iš mūsų pusės kol kas. Ko toliau darysim, nu, tuose kaip ir plans, bet dar neaišku, tai patys pasižiūrėsim ir jo, gerą žiūrėjimą. O, atvažiavam pagaliau mano maistų, Wendy's. Žodžiu, mam kalbu su savo mam, tete in, šypsas. Mes filmuojam ir einam paėst, nes aš norėjau paėst Wendy's amerikietiškų burgerių. Na, aišku, pažiūrėsim, ar tokie pat skanus kaip Amerika, ir jie čia šūdų mal. Bet, ne, šiaip tikiuosi, kad bus skanu, gerai, nes tikiuosi limonadą turės visas skanus kaip Amerikai. Nors abejotin, bet skaniai kvep, einam valgyti. Žodžiu, mam jau prakanda, bet nesvarbu, Wendy's, tik čia klasikinis, labai sunkiai sugadinti, mam sakė, kad skan. Skan, aš nemėgstu Čia. burgerių, bet skan. Nu, tokia classic chicken, the best burgeris, tėtis. Gėrimų palikęs tau. Tai aš tau prašiau paimti. Tai aš agurkus ėmiau. Agurkų žiūrėkit. Man kaip song su juo, aš prašau kažkų paimti, negeri iš nieko man iš šios atostogos. Žodžiu, einam valgyti ir jums skanos, mums skanos ir važiuojam į Valodilatą. Vasara ir nieks jos neatims. Atvažiavom į parkingų
Tai vienas senis norėjo mums priparkuoti realiai už 20 minučių įėjimą peškom. Sako, no, sako, 2 minutes, 100 pėsų, tipa, čia sako, full parking, nėra parkinga, sako, čia stok, tipa, žinai. Sako, tipa, kaip ir norėjom parkuotis, bet paskui važiuok tiesiai, tai vagavom už 80 pėsų ir einam į Čečenicą. Jau ekspertą, jau mam jau žino, jau patirties turi, kad nereik pirmą pasitaikiusią klausyti, reik važiuoti. Nes jis apgavo tolumą ar zoologiniai zonai. Ne, mūsų neapgavo, bet mes sistemų jau žinom. Bet tai vat. Kad apgaunė visi. Einam Čečenicą and jo, einam vis kartą pasižiūrėti. Ar čia toli reiks eiti, netoli, gal kepurį nusipirksim, kokiu dar kur nors. Žodžiu, einam. Čia turgelis yra, va, žiūrėk, Meksiko yra, Čečenica, Meksiko, tėtė kaip norėjo. Va, šito, žinok, žiauriai madingos. No. Čia yra šitų... No, kokiu? Nu, tai pasimatuok, jeigu nori. Much pesa. Oi, no grauž. Grauž? Grauž, ne. I know. Like this? Not like. No like? Not like it. I have the cups. But I need better. Best. Žiūrėk, keič spalvų marškinėlį. Žiūrėk, baltus būn, pasidaro tokie. Nenori? Cool tokie marškiniai. Kas yra, va, ten tos How važiavėdai. much? Žiūrėk, čia yra va šitokių visokių su leopardas, va, žiūrėk, gražių yra, įdomus. Gerai, einam pažiūrėti, jau apgaudiniai man į čia. Jeigu važiuosit kas nors į Čečenicų, tai praeikit su... 3 čekė vienu. Ta prasme, praeikit su kamera, tiesiog be stovą į kišenį kur nors įsikiškit, kad nematėt. Arba į kuprinės dugnuką nematėt. Jo, nu ta prasme, nu jo. Tai tiesiog kažkur užsikiškit, nu, jo. Arba 3 eurus susimokėkit, jeigu negaila. Aš šiaip įvėjams 3 žmonėm gavo 100 eurų, realiai beveik. Jo, gavo 100 eurų, žodžiu. Na, aš sakyčiau, kad neapsimok. Aš sakyčiau, irgi nėra niekur atsakyti. Ta prasme, dar nepriėm prie Čečenicos, bet tai aišku, kad nevert mokėti tokių pinigų, kur gali nuvažiuoti, jeigu turi galimybę va į tokį kalakmulį, kaip mes važiavom, pamatyti tiek gyvūnų, tiek užlipai į, nu, tikrai didelų gražių piramidį. Nu, žodžiu, tai žmonių irgi čia skrusdelins, o ten nei vienas žmogus nebuvo. Nu, buvo, bet, nu, jo. Nu, žodžiu, einam žiūrėti Čečenicos ir važiavam maudys, nes karšta ir pinigų išleisti jau šiandien be vakarienės likom visi. Bet tai dietos irgi reikia pasilaikyti. Jo, diet šiandien viso jau. Pietus jau, taip jau paviršėm limitų 6 kartus jau, žodžiu. Viso, varam. Pažiūrėti Čečenicą. Einam jau artin, jau matas to gražioj, didžioj Čečenicai, kurių lipti negalim. Na, lipim, sakė. Ten kažkoks dabokšts yra. Nu, ta prasme, nu, aš nežinau, nu, kas čia tokia. Jo. Žodžiu, ploj ten žmonės, nes čia, tipa, aidai, dar kažkas. Nu, žodžiu, va. Pamatė Čečenicų, galim suktis, naida foto nepasidarėm. Va, 100 eurų, prašom, Čečenicų, jūsų vaizdui gražu labai. Nu, nežinau. Nu, užsidėjom pliusiukų, kad mes čia esam. Nu, pažiūrėjom, kur tas yra. Nu, ta prasme. Ai, žodžiu. Einam nusifotkit, einam aplinkui, apeisim vienu ratą, iš visų pusių pasižiūrėsim. Ir aš fotkinsiu savo ir karštą. Foto padaryt, čia pat Čečenic. Nu jau matėt, bet nesvarbu dar kartą kartuoju, kad čia Čečenic, žmonės ploja, aš kaip samoškai irgi galiu pasakyti, kad kui ši beplojat, čia nebėt dėl ką beplojat. Jeigu norit toliau arklyts pamatyti, veikit pas Samoškų ir pamatysit. Jo, ten jeigu arklydės dar kažkas, tai aš galiu numesti linku apačioj Samoškinę video. Eikit pas Samoškos, pas Samošką very good. Ir eikit pasižiūrėti, nes čia neįmanom. Čia, ta prasme, karšta, spigiant visur ir va, 100 eurų minus bankan ir viso, varam maudytis į senotį netoli yra. Žodžiu, mam kaip turgui dar dėrės. O, gerai. Nuo 300 pėsų iki 100 pėm nusidėrėti, nuo 15 eurų iki 7,5 nusidėrėjau už mergelą kažkaip. Thank you.
Formai mažai. Na, nusiderėjai, pasijauti kaip turgui biržos. Aišku, bet nusiderėjo 100 pesų. 100 pėm? 300 tau sakė. O tai va, 100 pėm nusiderėjo, tai matai? Labai gerai. Nusipirko aš da Jaguarų. Da, karodys, manau. Tai aš išmoksiu, aš Google pasigūglis, kaip reik šitų pūsti Jaguarų, bet aš norėjau $5 kainavo, man negail buvo. Mam tai čia vaikšta kaip be galvos kažkas. Ir, žodžiu, viso, dabar tikrai, viens, padarom, tu tokį, žinai, kur daro, tu tokį, uždėn kamerą ir tada atsirand kažkur. Kur? Nu, senotėmės. 1, tu surank irgi, 1, 2, 3. Bum. Viso, atvažiavam prie senotės. Liets lyj, nežinau kiek matas. Bet lyj liets, žiauri fainai, žiauri šilt. Einam dėtis, matas, kad liets lyj. Einam dėtis lemenių ir varom į senotį. Visas šitas pasaulis man dovanojo tave ir visą laiką atrodė, tarsi gyvenčiau sapne. Aš niekada netikėjau, kad tu esi man skirta. Ir jei paklaustum, ko man reikia dabar, kad priklausytum man ir niekam kitam. Jeigu pasaulis priklausytų man, aš viską atiduočiau tau. Tik tavo širdį pasilikčiau sau. Nereikia nieko man daugiau. Jeigu pasaulis priklausytų man, gėles ir jūras skirčiau tau. Žinau, kad mano žodžiais tu tiki, pasaulis visas man esi. Žodžiu, tikiuosi gerai girdžiais, ką tik grįžom mašino. Išsimaudėm, graži senutė, šiaip fain. Tik tiek, kad, žmonių baisiai daug, bet, jinai ir turistinė viena iš tų. Ir, jo, dabar čilinam, laukiam, kol man prasirinks. Varysim į Valladolidą. Žodžiu, suprantat. Ir tada važiuosime į savo viešbutį. Ir šiandien iš viešbučio niekur neisime. Eisime miegoti, nes rytoj įdomi diena turėtų būti. Ir jo, ir užsakysim maistą į kambarį, nes norim maistą į kambarį, tai užsakysim maistą į kambarį iš Uber Eats. Žodžiu, čia liets nulyja, matėt, viskas fainai. Čia tokių parkinių žmonių da labai daug ir aš vien šnek. Ir, žodžiu, ir tiek žinių, varam į Valladolidą ir susitinkam viešbučią. 3 hours later. Gerai, žodžiu, įsičekinam į savo hotelį iš 3 kartą, pirmam kambarį, pirmam aukštan. Sakėm, no, norimės aukščiau ir galbūt šviesiau. Tai gavom 2 aukštan, bet ten buvo irgi bad. Tai gavom galą 3 aukštan. Tada mūsų laukan šitą atrodo vaizdas. Na, žodžiu, čia šalašai, tai čia ogytė šalašai, žodžiu, šalašai. Čia tada taip įveinva į mūsų chatų. Čia ir 1 lov, 2 lov, 3 lov. Taip, ką vis galim atskirai mėgoti. Langs, virtuvėlė, ten ir šaldytuvėlis, mikrobangė, puods, galim valgyti darytis. Veikti taburetę. Oi. Aš esu savo gražioj kepuriš, kur nusipirko šitai čenicai. Čia dušus, aišku, dušus toks pribėgti, čia greit pribėgs. Lemp graž. Ir mes eisim užsisakyti maistą. Įsikraunam, šiandien esam pavargę jau, nes jau daug važiavimo buvo, daug viską pamatėm. Ir mam sako, viso, sakyk viso. Viso gero, nepyk, laiko kelyje man dar maža. Viso gero. Aš taip pat, tėtė sako, viso gero. Čiau pakau. Tai įdomi kažkaip. Nėra įdomi, čiau pakau. O aš irgi sakau. Ate, žodžiu, viso, iki rytojos. Šeima kreisi ir drąsi, visi kartu ir nieko mums
mūsų vasara ir nieks jos neatims.